net su Miki Pengerės sugeba išlaikyti šiokį tokį persvarą. Grigonis pusino Serkio Jūlo, dar viena pražanga. Na, pražangos tikrai nemalonus akcentas šios dienos dvikovoje. Minutės per traukėlę, nežinau, ar ko nors girdite, kad dabar arena tiesiog ūžė. Man ir tave sunku girdėti. Komandos kapitonas pelno savo šeštąjį tašką. Toks triukšmas Žalgirio arenoje. Tavarežas toli nuo krepčio. Toliau sukamas kamuolys, Anthony Randolphas. Čia Anthony Randolphas, trys jo taškai. Tikras žudikas Anthony Randolphas po ilgosios pertraukos. Tikrai labai staigiai sujudėjo kamuolys. Realo krepšininkai taip gerai vienas kitą jaučia puolime. Tiesiog automatiškai atlieka perdavimus ten, kur turi būti komandos draugas. Sekas lydai bando atsakyti tuo pačiu. Trys taškai! Netikėtas koziris. Sako, jeigu jūs taip, taip ir mes taip. Daugiai apsikyčia tolimais metimais. Kampaso. Ten pasisudarė įspūdis, jog buvo pražanga. Teisėjai jos nefiksavo. Kova dėl kamulio. Tavarišas. Traukia kamulį Jūlui. Čia yra pražangos. Grigonis prieš Fernandesą iki galo. Du taškai. Minutės per traukėlės prašo Pablo Laso. 69-67. Tai čia norėjo pražangos Serkio Jūlas. Ir kokias Jūlo emocijos, vėliau jis pribėgo prie teisėjo, kalbėjosi ir aiškinosi, kodėl nebuvo užfiksuota pražanga, dar sykį epizodo pakartojimas. Čia jau matome po to kontakto su Jūlu užbaigtą Grigonio išpuolį, o čia dar sykį. Susidaro įspūdis, jog tai buvo visiškai žaidybinis epizodas, jeigu ten ir buvo kontaktas į Jūlo veidą. 5:02 iki ketvirtojo kelnio pabaigos, Žalgiris vėl sugeba būna, bet tai yra žaidimo dalis. Mažiau negu 5:00 iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Pražanga puolime. Ir koks įsiutęs Serkio Jūlas. Rizikuoja, labai rizikuoja gauti ir techninę, nes... O čia techninė... Kažkam, arba Las, arba Jūlui, na, Jūlas jau atrodė, kad mes kamuolį įsėję iš visų jėgų. Ir aistros yra raminamos štai taip. Tavarežas, prisiminkime, buvo nubaustas pražanga puolime. Štai kaip Jūlas sumojo nuo peties mesti kamuolį. Ir Serkio Jūlui ketvirtoji asmeninė. Labai daug laiko, kokie takas pabaigos, Zekas lydai, bando vėl šauti iš toli. Šį kartą kiek pritrūko. Kamuolys lietė lanką, naują laiką takai turi Žalgirį. Ir Tomas Lopikas. Gerą švarį, tavarešo užtvarą ir nepataiko kaseras. Nepataiko trečiame ketvirtyje, nerebėtų. Jūlas. Pražanga dabar metimo metu. Pavojingai buvo paleisti. Gal jaučia, kad bus lemiamo metimo situacija. Bet kitaškai. Jūlas sumeta buvo. Pas atmeta kamuolį Zekų lydai. Vėl turėjo galimybę atakoti, tačiau žinoma... O koks geras perdavimas. Pražanga, du baudų metimai. Visa arena nutilo ir laukia, ar kamuolys sukris į krepšį. Bet Aleksas Peresas čia parodo savo talentus. Labai aštrus geras žaidėjo perdavimas. Kurso. Anthony Randolphas krašto kamuolio prieš į žemesnis Edgaras Ulanovas. Ir perdamas tiesi Grigonį į ranką. Pabaigos. Kokia drama, kokia įtampa čia. Kamuoliai trys rezultatyvus perdamai. Ir 12 taškas. Ir Žalgirio pranašumas auga iki... Visas dėmesys dabar į Jaycee Carrollą, į jo judėjimą be kamulio. Ir Edgaras Ulanovas prižiūri šį super pavojingą snaiperį. Ojojoj, čia visi išpuoliai super svarbus. Tai reikia atakuoti Carrollą, Grigonis žaidžia protingai. Lydai bandymas, sustoja Zekas Lydai per Jordaną Mickey. Sužvėrėjęs šiandien Zekas Lydai. Ir atrado receptą, kaip reikia žaisti prieš Jordaną Mickey. Buvo pakeistas Jordanas Mickey dėl tos prastos gynybos vienas prieš vieną. Zekas Lydai tęsia savo pradėtus darbus. Pat aštrina žaidimą pražanga. Taip, švilpukas buvo.
Na, net švilpuko visiškai nesigirdi. Tai, kai žaidžiama ties pražangos ryba, natūralu, kad ta pražangos ryba prieš tokią talento komandą peržengė. Tam buvo labai nesėkmingas pirmosios, tačiau... Randolfas. Gynybai sodinamas ir Kerolas, aišku, jis grįž, kai reikės pulti. Tikisi, jog prieš Zeką lydėje Randolfas ginsis geriau, negu tą darė Jordanas Mickey. Na, ilgos Randolfas taikios rankos gali būti faktorius. Peres pusino į Kampaso. Koks kietas yra Kampaso gynyboje. Čia Randolfas. Na, susidarė įspūdės, jog Flauterį galėjo paleisti Peresas kiek anksčiau. Nėra naujo laiko, reikia mesti. Wow! Ir šoka iš tavo vietos ir gali. Ieškomas Rudy Fernandesas. 10 sekundžių kiek atakos pabaigos. Puiki Nigelio Heiso gynyba ir nepataiko Rudy Fernandesas. Iškovos pirmąją pergalę šios sezono Eurolygoje. Nors galima pagirti žalgiriečius už super išpildytą žaidimo plano dalis. Pasirodydavo Tavarežas, jis būdavo atakuojamas, buvo kantriai laikomas žaidimo plano. Ir Tavarežas būdavo sodinamas. Jordanas Mickey neapsigynė prieš Zeką Lydį. Čia buvo vienas tų esminių momentų, nes iš tikrųjų trečiojo kėlinio antroje dalyje atrodė, kad Realas jau perima rungtynių kontrolę. Ir tada būtent Zeko Lydį dominavimas prieš Jordaną Mickey patraukė žalgirį į priekį. Viskas, čia jau kapituliuoja Madrido krepšininkai, Lietuvos čempionai laimi prieš Ispanijos čempionus. Ir antroji pergalė iš eilės į Kauno Žalgirio sąskaitą prieš Madrido ekipą, jeigu prisiminsime ir praėjusio sezono pabaigą, atrodo jau ir Jasikevičius tiki, kad pirmoji pergalė yra praeityje. Ir Zekas Lydį! Fantastika! Paso dar skuba. Rodo, kad reikia žaisti iki galo. Aišku, žaisim dėl pirmos vietos reguliariam sezone su Realu, tai reikia taškų skirti. Lydį atkovotas kamuolys. Ir jūs matote savaitę žaidėjo vertą pasirodymą. Zekas Lydį šiandien 20